Sveiki žiūrovai, 7-oji mūsų laida, esame Kaune, verslo centre Skveras, pradedame laidą nuo MediHub klinikos, nematyta erdvė, nematytas interjeras, einam virš. Labas Mantai, ačiū, kad pasikvietei į MediHub. Kas yra MediHub? Mes čia lankomės pirmą kartą, nieko nežinom, nieko apie tai, kaip sakyti, negirdėjom, papasakot trumpai apie pačią idėją. Tai MediHub yra estetinės medicinos klinikų tinklas. Šiuo metu turim 3 klinikas, Kaunas, Šiauliai, Klaipėda ir greitų metu atsidarysime ir Vilniuje. Klinikos išskirtinumas yra naujausios technologijos. Tai reiškia, investuojame į aparatus, kurie gali atlikti sudėtingas procedūras ir atnešti geriausią rezultatą klientui. Tai žodžiu, turite išskirtinę įrangą, išskirtinius specialistus, ar ne? Ir interjeras irgi, vėlgi, tik įėjus iškart pamatėm labai įdomių dalykų, įdomių spalvų. Mes tada tas netrukdom, turi daug darbų. Kiek žinau, atvyko ir architektai, tai su jais pasišnekėsim apie interjerą daugiau. Labai norim pasivaikščioti. Super, pirmyn. Einu. Sveiki, Andriu, sveiki, Modesta. Labas, Jūrai. Tai mano iš tikrųjų pats pirmas klausimas, kokia pati buvo užsakovo idėja, ką jie norėjo pasiekti? Taip, tai užsakovui visada svarbiausia yra funkcionalumas ir taip, kaip tose patalpose veiks jo verslas. Tai be abejo svarbu teisingai išplanuoti visus procedūrinius kabinetus, laukiamojo erdvę, visas kitas patalpas. O visa kita iš tikrųjų turi architektas prisimti atsakomybę už estetiką, už bendrą vaizdą ir už tą atmosferą, kurią sukurs savo darbą. Ateikit su mumis, norim parodyti personalo patalpą. Turim tokį originalų stalą, kurį padėjo mum įgyvendinti šitą idėją Artstone. Tai yra HIMAC lietas akmuo ir jisai apkabina koloną į konstrukciją paslėpta ir tie akmens stalviršiai atrodo, kad kabo ore. O kėdes užsakėm iš Dilatos. Lengvos, tinkamo dizaino. O iš principo, kiek visas tas įrengimo procesas truko ir kokie didžiausi buvo iššūkiai jums patiems? Tai truko maždaug nuo naujų metų iki gegužės mėnesio, tai vadinkim 5 mėnesiai, pristatinėjom pačią idėją ir iš tikrųjų pasitvirtinom daug sprendinių, daug jų transformavosi, bet viso kelio įgoj labai svarbus yra pasitikėjimas, kuris su dienom, su mėnesiais jisai vis didėjo ir paskui taip pokštas įtiko tokia diena, kai jau užsakovas nekvestionuodavo sprendimų, neklausdavo, tiesiog viskas labai sklandžiai tą kėjo tolyn. Labai svarbu, kas pasitinka įėjus klientą į kliniką, tai pasitinka mėlyno onikso akmens recepcija. Recepcijai parinktas mėlynas oniksas, tai tikras akmuo, apšviestas iš vidinės pusės ir ta mėlyna spalva turi sąsajų ir su MediHub logotipu. Akmenį specialiai užsakinėjome, būtent šitam objektui ir vežėme iš užsienio. Padarytas metalinis karkasas, apšviestas iš vidaus. Pjaustėm iš vieno akmens gabalo, todėl čia yra sujungimai ant recepcijos, bet jie faktiškai taip sujungta, kad nėra matoma. Dar truputėlį apie pačius iššūkius, būtent įrenginėjant patalpas, kokie buvo didžiausi? Tai viena buvo vis sukontroliuoti inžinierių darbą, nes labai daug dalykų tiesiog nesimato. Matom gal švarias sienas, švarias lubas, bet nežinom, kas ten paslėpta už to yra. Tai daug sudėtingų inžinierinių sprendinių, nes pavyzdžiui, vanduo jisai yra visas pakeliamas į viršų ir per lubas paduodamas toliau visus nuotekos. Visur yra moderni šalčio sijų sistema. Negalėjom mes į grindis įleisti tiek vandens, tiek nuotekų, už tai teko tokius sprendinius naudoti. Tai yra VC patalpa ir jinai pritaikyta, jos dydis, žodžiu, pritaikytas ir fotografijom. Turim vieną didelį veidrodį, pasirodo moterys po procedūrų fotografuojasi. Ir tai buvo užsakovo noras turėti tualete didelį veidrodį. Turim ir kitą dekoratyvų veidrodėlį.
Visus kietuosius baldus objekte gamino Megė ir procedūriniuose kabinetuose, kaip matom, ir šita dalis baldų gaminta, ir veidrodis gamintas jų ir dažytas, ir stiklas montuotas. Ir VC patalpose baldus jie gamino ir patį gražiausią recepcijos baldą taip pat gamino Megė. Recepcijos baldas sprendžia dvi užduotis. Viena yra ribojimo nuo kabinetų, o kita yra už recepcijos baldo esantys kavos aparatai, vandens aparatai ir toks gražus akcentas. Kavos aparatai, vandens aparatas ir toliau kabinetai. Užeikime į procedūrinį kabinetą, jie atskirti pertvaromis, kurios sulaiko gerai garsą. Ir pats vaizdas, iš vidaus mes turime užuolaidą, kuris suteikia kabinetų jaukumo, šiltumo ir namų įspūdį. Dar vienas iš iššūkių buvo suvaldyti garsą, tai reiškia sukurti gerą garso izoliaciją tarp patalpų, nes tai vis tik yra medicininės paskirties patalpos ir yra laukiamojo erdvė, recepcijos erdvė, tad tarp kabinetų naudotos ir gipso pertvaros su padidinta garso izoliacija ir dvigubo stiklo rėme su irgi gera garso izoliacija. Plytelės visose patalpose yra dėtos iš vainetos, blizgios, kokybiškos. Plytelės yra dėtos 60 x 1,20 m dėl formato tinkamo šitom patalpom. Tiesiog visose patalpose gražiausiai susidėjo tokio formato plytelės. VC patalpose plytelės dėtos juodos, tiesiog dėl pačio fotografavimo fono. Ir taip mums gražiau tos medžiagos atrodė ant sienų ir grindų medžiagų dermė. Tai turime vieną akcentų šių patalpų, laukiamo erdvė yra veidrodis, ryškus rėmo, drožinėto rėmo ir turi tokią paslėptą idėją, kaip toje pasakoje, kas pasaulyje gražiausia. Patalpa šildo ir šaldo ir orą keičia šalčio sijos, tai modernus sprendimas, integruota lubose ir turi labai didelį komfortą, tai reiškia, kad nesigirdi garso, ar nėra kažkokio didelio ten vėjo pūtimo į vieną vietą. Tai ačiū Modesta, ačiū Andriu, kad pakvietėt čia šitas nuostabias patalpas ir tikimės su jumis pasimatyti sekančiose jūsų įgyvendintose projektuose, kitose mūsų būsto anatomijos laidose. Ačiū, iki sekančio. Iki. Iki. Esame Kaune įmonėje Archigroup LT. Šiandien pasikalbėsime su įmonės atstovė Sandra. Jinai mums papasakos labai nemažai apie sklypus. Kaip žinia, visos statybos dažniausiai prasideda nuo sklypų. Tai be sklypo jos yra neįmanomos. Šiai dienai iš tikrųjų susidurėm tikrai su nemažai atveju, kada žmonės perka, iškyla tam tikrų problemų. Tai apie tai ir pasikalbėsim, kaip apsisaugoti nuo tų problemų, kaip jų išvengti. Tai Sandra, iš tikrųjų labai įdomu būtų sužinoti, tada koks tas yra kelias, ar ne, tos sklypo įsigymo, koks jis teisingas turėtų būti, kad žmonės nesusidurtų su problemomis. Ir turbūt jūs tų situacijų turite pakankamai nemažai, tai papasakok plačiau. Dažnos daromos klaidos yra, ar ne, tai žmogus sako, įsigijau, arba jau sekančią dieną ar savaitę einu pas notarą pirkti. Ir dėja, tik tai po kažkiek laiko žmogus supranta, ką įsigijo. Tai mes siūlome labai sveiką ir paprastą praktiką, ką reikėtų atlikti sklypo pirkėjui. Tai viskas skamba labai paprastai. Ką reikia padaryti sklypo pirkėjui, tai gauti tik tai 3 dokumentus, kurie atsakys į visus pirkėjo klausimus. Tai būtų pirmieji dokumentai, tai sklypo planas, registrų centro išrašas, teritorijų planavimo detalusis planas arba žemės sklypų formavimo pertvarkymo projektas, jeigu tai teritorijai buvo rengtas. Ir tada jau kaip pirkėjas turi visus šitus dokumentus, kreipiasi į specialistus, kurie jam atsako, ką tame sklype galima statyti ir kokios yra tos sklypo perspektyvos. O koks pagrindinis būna klausimas, iš tikrųjų, būtent sklypų pirkėjai? Tai tiesiog, koks bendras užstatymo plotas kliento planuojama įsigyti sklype? Kalbant apie pačias būtent analizės, ar ne, ar jos yra skirtingų tipų, ar yra viena analizė, kurią jūs atėjate būtent? Yra skirtingų tipų, tai priklauso nuo sklypo paskirties, nuo sklypo lokacijos, nuo sklypo sudėtingumo.
Tai yra viena analizė, kur dažniausiai privatus asmenys arba tiesiog rangovai kreipiasi su to pačiu klausimu, ką galiu pastatyti šitame sklype ir kiek galiu kvadratų. Tai ta analizė atliekama yra gana greitai, per keletą dienų, jeigu, kaip ir minėjau, užsakovas pateikia šitus visus norminius dokumentus, tai per kelias dienas žmogus sužino, ką tame sklype galima pastatyti ir kiek kvadratų gali būti užstatymo plotas. Antra sudėtingesnė analizės tipas yra, kai teritorijoje parengtas detalusis planas arba žemės sklypų formavimo pertvarkymo projektas. Kai, sakykime, sklypas randasi kažkokios apsaugos zonoje, teritorijoje, sakykime, kultūros paveldo ar saugomai teritorijoje, tai tada jau užtrunkome truputį ilgiau ir atitinkamai truputį daugiau kainuoja ir analizė. O kalbant būtent apie tas dažniausiai kažkokias ar klaidas, ar net nedažniausiai, galbūt kažkokias išskirtinės būtent situacijas, kokios yra įvykusios, gal papasakot, gal turėjote? Tai iš tikrųjų turėjome savo darbo patirtyje ne vieną tokią panašią situaciją, bet viena iš tokių skaudesnių arba tiesiog nemalonių situacijų, kai kreipėsi į mūsų įmonę užsakovai dėl pastato projektavimo ir atlikę sklypo analizę mes turėjom užsakovam pasakyti, kad dėja šitame sklype statyti negalima nieko, nes sklypas pateko į visas apsaugos zonas, buvo apsaugotas iš visų pusių inžinerinių tinklų apsaugos zonomis, kultūros paveldo ir panašiai. Tai žmonės šitoj vietoj suklydė ir netlikę prieš pirkdami sklypo analizę turėjo labai didelį nuostolį. O kalbant apie kainas, koks maždaug yra vidurkis tokios analizės, galbūt tos paprastos bent jau šnekant, kad suprastų? Tai ta, kur yra atliekama per kelias dienas, tai jos kaina kažkur yra taip plus minus apie 400 eurų, o jeigu, sakykime, ta analizė, kuri jau yra didesnė, sudėtingesnė, tai ten, sakykime, apie 600 eurų, 500 eurų, bet aišku, viskas priklauso nuo situacijos. Mhm. Tai aš manau, kad nors tai ir yra nemaži pinigai, ar ne, bet na, jeigu tu perki jau sklypą už kokius ten 15, 20 ar daugiau tūkstančių eurų, tai ta suma, jinai atrodo turbūt pakankamai maža, palyginus su sklypo verte ir žinojimu, kad tu, kaip sakyti, neperki katės maišiai ir iš tikrųjų tu gauni tai, ko tikiesi. Taip, ir užsakovai gauna jie ne vien tik tai atliktą analizę ir pateiktus kažkokius skaičius ar duomenis, bet mes taipogi užbėgame problemai už akių ir atsakome, ką reikėtų dar pasiruošti arba ką dar gauti iš pardavėjo, kokius papildomai dokumentus. Tai sakykime, kaip sutikimą jungtis prie šalia esančių inžinerinių tinklų, sodų bendrijos sutikimą, kaimynų sutikimą. Na, yra tiesiog daugelis tokių dokumentų, ką tikrai esamas sklypo pardavėjas galėtų pateikti ir užbėgti va būtent tai problemai prieš akis. Ir vėlgi, sklypą nusipirkti yra viena, bet kitas svarbus momentas tai yra komunikacijos, ar ne, sklype, ar šalia sklypo, dar kitą kartą būna skelbimuose parašyta šalia sklypo, klausimas, kiek ta šalia. Tai tas žodis šalia yra labai nekonkretus ir neaiškus, tai būtent, sakykime, atlikdami analizę ir atsakydami, ar galima statyti, ką galima statyti, mes visą laiką paminim ir, kaip sakyt, uždedam tą uogytę ar ne ant torto, kad atkreipkite dėmesį, kad iki jūsų sklypo, kaip pavyzdys, jūs turėsite 200 metrų atsivesti vandentiekio, ar ne? Ir tada užsakovai labai dažnai įvertina sklypo kainą, kiek vis dėlto man kainuos sklypas ir kiek kainuos komunikacijų atvedimas. Ir dažnas klientas įvertinęs ir suskaičiavęs visą šitą sąmatą, pasirenka galbūt sklypelį arčiau miesto, kuris truputį yra brangesnis, ar ne, bet jau, sakoma, tikrai yra šalia sklypo visas komunikacijos. Tai čia labai svarbus dalykas inžineriniai tinklai. Pabaigai, Sandra, tada kokia būtų tavo žinutė žmonėms, norintiems įsigyti sklypą? Mano žinutė labai paprasta. Jeigu planuojate įsigyti sklypą, pagrindinis dalykas. Atmerktom akim nuvažiuokite tą sklypą, pavaikščiokit, įsivaizduokit, kad stovi svetainėje, žiūriu pro langą ir ką matau. Jeigu atitinka sklypas visus jūsų lūkesčius, tai visas problemas juk yra išsprendžiamas. O aš palinkėsiu nepirkti niekada, kaip minėjau, katės maiše, geriau kreiptis į specialistus, kurie padarys analizę ir leis jums apsisaugoti nuo pinigų praradimo. Sandra, ačiū tau už pokalbį, tikimės tada pamatytis dar sekančiose laidose. Ačiū, kad apsilankėt. Na ką, mėly žiūrovai, atvykome į Vilnių, darbo pabaiga, čia mus pakvietė architektė Lina, jinai mums parodys kažkokį labai įdomų biurą.
Labas, Lina. Ačiū, kad pasikvietei į šitą nuostabų biurą Vilniuje. Tai iš tikrųjų pirmas pats klausimas, kokį užduodam. Ar buvo labai sudėtinga įrengti, kokie buvo pagrindiniai užsakovo norai ir su kokiais būtent tais vat, iššūkiais susidūrus, galbūt juos išsprendus, kažkokią tai, nežinau, išsineši naują patirtį, ką kitaip daryti? Iš tikrųjų, šito projekto visa sėkmė yra komanda ir daug grupių ir daug komandos narių dirbo prie viso to projekto, ne tik tai iš mūsų studijos, bet ir iš visų rangovų ir kitų įmonių. Tai komandinis darbas tą padėjo įgyvendinti, o pagrindinis tikslas tai buvo vyriškas biuras, nestandartinis, minimalistinės, bet kartu ir turėti tą tokią šiokią tokią prabangą, galėčiau pasakyti. Kiek pats visas laikas užtruko nuo pačios idėjos, kada klientas, na, užsakovas tavo paprašė, jau sakysim, pradėti apie tai galvot, iki tada, kada jie pradėjo darbus? Šitas projektavimas ganėtinai vyko ilgai, galėčiau pasakyti, nes buvo prašymas, kuo labiau viską suprojektuoti, kuo tiksliau, visas dalis, viską. Ir tik tada prasidėjo statybos. Tai leido priimti tam tikrus nestandartinius sprendimus, bet kartu ir ištempė visą tą laiką tos statybos tai ir darbų. Bet geras klausimas, net neskaičiavau. Lina, iš tikrųjų visą laiką aktualus klausimas, nežinau, norisi ir paklausti tavęs, tai yra ta tokia, na, finansinė dalis, ar ne? Kiek, sakysim, šiai dienai jūs tilpot į tą tokį norimą biudžetą įrenginėjant šitą biurą? Mes tokio biudžeto kaip ir neturėjom. Buvo labai gal keliami kiti standartai šiam biurui. Tai rangovai truputėlį tikėjosi, kad bus aukštesnė kaina, bet gal lietuviškom kainom įrenginėjant baldus, parinkant, kad neišėjo išpūsti butaforiškai to biudžeto. Aišku, mes tikrai parinkom ir gerus baldus, ir gera furnitūra, ir visai atsisprendimai. Bandėm išlaikyti tą vaizdo ir kokybės santykį, kuri, manau, pavyko išlaikyti ir tą ir biudžetą truputėlį sukontroliuoti. Iš tikrųjų, labai norim prasieiti, pasišnekėjom, parodysi įdomiausias vietas, einam pasivaikščiot. Be abejo. Sakyt, vaizdas įėjus tikrai vėlgi toks jaučiasi kaip vyriškas tonas, man atrodo, labai daug dominuoja tamsios spalvos. Papasakok daugiau tada apie šitas erdves. Tai vienas iš pirmųjų uždavinių būnant, darant, projektuojant šitą biurą, buvo užsakovo prašymas, Lina, aš noriu juodų lubų. Ir noriu juodų lubų, bus. Pavyko. Tai išskyrėm dvi erdves. Kadangi yra konferencijų, darbo kabineto erdvė ir bendrųjų erdvių zona, kur darbuotojai dirba, tai susitarėm, kad vis tiek darbuotojams gal reikėtų išlaikyti tas šviesesnės lubas. Tai atėjus iš tą erdvę, jinai yra erdvius, šlaitinis stogas, ties langais, stoglangiais formavom tas darbo zonas. Ir kas standartiškai gipsinėse lubose, tai gipsinės lubos apskritai nėra standartinis sprendimas biuruose, bet nėra liukų. Mhm. Tai pavyko sumažinti kiekį visą tą švoko, difuzorių, visus oro padavimą padaryti nišoje, kuo mažiau, kad jisai matytųsi, oro ištraukimą balduose, tai va tas toksai tiekėjimas ir tas švarumas, minimalizmas, tai šito erdvė visai pavyko. Šiaip iš tikrųjų labai jaukus apšvietimas. Turbūt irgi pakankamai daug skiria dėmesio, ne? Tai apšvietimas, aš visą laiką sakau, kad yra 60% projekto sėkmės. Tai kiekvienas šviestuvas tipas yra labai labai svarbus. Tai kadangi mes turim šituos du stoglangius, per centrą yra darbo erdvė, tai norėjosi, kad ne tik tai gražiai atrodytų šviestuvai, bet ir darbo stalas būtų gerai apšviestas. Tai su Inekso pagalba radom tam sprendimus, kad ir būtų minimalistiška, išlaikyta užsakovo poreikis, bet ir būtų ir funkciška. Čia mes, kaip suprantu, turim meeting roomą, ne? Taip, konferencijų pasitarimo kambarį. Patraukė iš karto akį augalai, dar yra apšviesti ir esam buvę iš tikrųjų Birštone tokiam įdomiam name ir čia matom lygiai taip pat daug erdvės,
ir turim garso, kaip sakyt, slopinimo, ar ne, būtent tas modulis, panelis. Taip, tai kiekvienam biure reikia suprasti, kad turi būti ir akustika, ne vien tik tai metaliniai plytelės, paviršiai, dar stiklai, tai viskas aidi. Tai kad tą suvaldyti yra sprendžiama arba kiliminė kažkokia danga, arba ant sienų montuojant akustinės panelės. Labai įneša gyvumą augalai, iš tikrųjų, nesumatęs taip apšviestų, tai labai nais. Tokiam tamsiam biure reikėjo suprasti, kad turi būti jau specialus apšvietimas, speciali lempa, kuri turi būti skirta augalams. Tai augalai buvo nuo pat pradžios pirminė koncepcija. O galbūt keistas klausimas, bet būtent šitie šviestuvai atlieka ir tą pačią kažkokią ne tik dekoro funkciją, bet jie yra augalams būtent? Taip, jie yra specialiai naudojami, kad augalai turėtų natūralios šviesos imitaciją. Okay, nice. Esam virtuvėlėje, labai jauku, minkšta dalis labai gražiai atrodo. Ką pastebėjau, tai maišytuvas su angliarūkščia mineralinis, tai to pačiu ir taupo, kaip suvartų gamtą, mažiau plastikos. Taip, kad būtų kuo daugiau to gamtai saugoma. Šiaip iš tikrųjų, kas maloniai labai užkliuvo, tai toks, na, kaip sakyt, stalas atrodo be kojų, toks kabantis ore. Ir apskritai, čia kaip ir pati minėjai, minimalizmas ypatingai jaučiasi, įspūdingas tikrai šviestuvas, čia turbūt irgi įnekso, ne? Tai buvo iš tikrųjų daug darbo įdėta į šitą stalą. Atrodo nieko tokio, bet tai yra sudėtinga. Pritvirtintas prie grindų, metalo konstrukcija. Buvo tikrai didelis iššūkis. Plius dar čia yra užklijuota plytelė ant kojos. Plytelė. Plytelė, okay. Ta pati plytelė, kad suleisti kampus su baldinė plokštė, pagaminus baldą, tai jau reikėjo tokios meistrystės paieškoti, kas galėtų padaryti. Bet radom. Galina, iš tikrųjų, dėkojam dar kartą nuo visos komandos, kad pasikvietė mūsų šitą nuostabų biurą Vilniuje. Tikimės tave ir tavo architektės Mild Studio pamatyti dar kitose mūsų laidose, o žiūrovams tikimės irgi patiko ir jeigu reikės įsirengti išskirtinį būstą ar biurą, tikrai turbūt gali jūs kreiptis. Taip, be abejo. Ačiū jums labai. Ačiū tau. Iki. Iki. Na ką, mili žiūrovai, baigėsi 7-oji mūsų laida, apžiūrėjome nuostabų biurą, o jums sakome ačiū, kad žiūrite ir susitiksime su jumis jau kitose laidose.